Tai Edgarai, dar viena drama, dar vienas pralaimėjimas, kas šiandien nutiko? Realiai buvo tikėtas, galima buvo tikėtis, kad bus negražios galbūt momentas rungtynės. Tokios ir buvo, daug klampaus žaidimo, negreito, negražaus, akiai, stabdymų galbūt nemažai, ilgos atakos iki tikro metimo. Ir kas labiausiai, nes, kaip čia pasakyti, ko nepadarėm, tai tokios rungtynėse labai yra svarbu timti lengvus taškus, kai yra sunku užpulti varžovą ir panašiai, tai mes patys irgi vargstam polime, sunkiai renkam tos taškus, tai momentais labai lengvai leidom jiem įmesti, ar tai pražangų, baudų metimais, ar nepadarytom pražangom ir lengvais iš pokrepšio ar kitais metimais. Tai lengvų taškų davėm labai daug ir buvo tikėtas taip, kad bus sunkios rungtynės. Ketvirtajame kelyje pradėjote žaisti žemų penketų ir atrodė, iš dalies pasiteisino, ko pritrūko rungtynių pabaigoje? Įmest ir apsigint ir viskas, ką žinau. Nu, aš taip skaitau, jeigu tokiam lygiai lieka 3-2 minutės ir apylygus rezultatas, realiai negali žinot nei kas laimės, nei kas įvyks. Tai, nu ką matėt, iš pokrepšio neįmetėm, subauduojam, jie baudos metimus įmeta lengvai. Ir galbūt ketvirtam kelny, tai kas labai skaudu buvo, kad jie atkovojo nemažai polime kamuolių, tai kai sumažinom sudėtį, jie prikovojo nemažai ir turėjo daug antrų šansų. Rungtynių pabaiga buvo panaši iš ties į antradienį žaidėt, kaip Panathinaikos saga, atrodo metimai gan ir geri, bet gan skuboti viskas arba nieko, nei praeitą savaitę, praeitą antradienį tai yra. Ar galima sakyti, kad lemiamu metu trūko to žaidėjo būtent ir praeitas rungtynės ir šias, kuris imtis iniciatyvas ir tas užsivinti šiandienas? Aš manau, galima viską išspręsti ir iki ketvirto kėlinio kartais. Ir žinant, kad Cervėnas Vėzda irgi nėra labai talentinga komanda, aš nesakau, kad ir mes jau labai čia esam kažkokie super talentingi, tai galėjom viską išspręsti ir kitaip, ir iki ketvirto kėlinio, nes žaidėm plus namuose, atmosfera prieš rungtynės buvo neįtikėtina, žmonės apsikabinė vieni kitus, šaukė. Žinom, kad pralaimim kelias iš eilės, nėra lengva tokia situacija dabar. Niuri iš tikrųjų, tai ar iš dalies galima sakyti taip, jeigu būtų atsiradę žmogus, kuris patrauktų, tai būtų gerai, bet vėlgi mes galim pažiūrėti ir anksčiau dalykus ankstesnius, kai iki ketvirto kėlinio kiek buvo irgi padaryta daug klaidų. Ir vienas Vėzda yra viena aukščiausių komandų Eurolygoje, 2 metrai ir 1 centimetras, kiek kitas dydis pridarė problemų šiandien? Aš nemanau, kad, kaip pasakyti, galbūt tas ūgis yra, bet nėra tokie mobilus, iš tikrųjų aukšti ūgiai, tai tų problemų, kaip pasakyti, galėjom išspręsti šiandien, bet sakau, aplamai kaip komanda, maži žaidėjai irgi labai yra fiziškai, labai gerai spaudžia mažus, išsimušinė iš užtvarų ir panašiai, komandinė jų gynyba taip pat yra labai gera ir jeigu kalbant apie tą dydį ir atletiškumą, tai manau, kad yra ir geresnių komandų Eurolygoje ties tais aspektais. Atrodo, kad tam kelini ir gerų metimų buvo tiesiog sėkmės pritrūko, kaip vertinti tą metimų kokybę? Gerų buvo metimų, taip, nu, iš ko galima norėti ir iš pokrepšio buvo geras gale metimas, kur neįmetėm, tai sakau, nu, kartais tiesiog reikia, kas daugiau lengvesnių taškų galbūt prisirinks, tai tas ir kartais laimi, tai mes nebuvom iki galo tiek protingi, kad uždaryti tuos dalykus ir jie pasinaudo. Kas dabar svarbiausia, norės grįžti pergalį? Svarbiausia laimėti, o daugiau tai viskas, jeigu laimėsim, pasitikėjimas, viskas sugrįžtų.